kur sužinojote apie Vilniaus verslo kolegiją? Apie kolegiją aš sužinojau vedus internete žodį kolegija ir man išmetė patį pirmą norą. Ну, коллеги, я узнал по Лабе, когда подавал типа заявки. Išlaikiau! Kaip jaučiatės Vilniaus verslo kolegijoje? Jaučiuosi puikiai. Kokie jūsų ateities planai baigus Vilniaus verslo kolegiją? Kadangi esu antro kurso studentė, todėl planuoju išvykti pagal studijų mainų programą mokytis į užsienį. Kokie ateities planai baigus Vilniaus verslo kolegiją? Kolegija suteikia galimybę tęsti savo studijos kitose aukštosiose mokyklose ir aš tęsiu savo studijas. Čia linksma. Gera. Jauku. Čia Vilniaus verslo kolegija.